Labas vakaras, krepšinio aistruoliai, sveikinuosi su jumis iš Panevėžio Cido arenos, kur netrukus prasidės ketvirtojo BCF LKL turo rungtynės. Vistais Danisevičius perduoto kamuolį Marinėlį. Jasaitis iš toli ir atidaro savo taškų sąskaitą pažįstami krepšiai Simui Jasaičiui. Kevičius panevėžiečiai turi antrąją galimybę. Ir čia du taškai su pražanga, Dordė Gagičius, Nelo Marinėlį yra greitesnis už Gytį Masiulį. Lipkevičius sutrukdo perdavimui, Zigmantavičius iš toli, trys taškai. Su sirena pataiko mesti, vienas prieš vieną prieš Matą Juciką, greitesnis yra Valinskas, pralenda pro išklaus aikštelėje, Kalaidzakis nugarą žaidžia prieš Zigmantavičių ir čia trys taškai Erikas Svenskus. Lietkabelio derinys ir po krepšių vienas prieš vieną išvestas Dordė Gagičius, puikus jo metimas atsilošus ir du Danisevičius puikus, perdavimas Danisevičiui. Danisevičius sudvejoja labai aukštą trajektoriją, paleidžia kamuolį ir pelno tris taškus. Neblogą metimą susikūrė Lietkabelio atakų organizatorius Zigmantavičius. Nuo kokius metimus meta šiandien Martynas Zigmantavičius. Alytaus krepšininkai. Baldūnas iš toli, trys taškai ir didžiulė šventė prasideda. Alytaus gynėjas, toks yra turbūt Nenado Čanoko nurodymas, Giedrius Staniulis ne pirma. Marius Valinskas. Margiris Normantas ir Gytis Masiulis, čia Dordė Gagičius, puikus jo perdavimas pritraukus du žmonės. Greičiu keliauja į polimą, Marius Valinskas buvo akimirkai paliktas vienas, čia puikus, du prieš du. Spaudžia Marius Valinskas ir tas spaudimas pirmą kartą, sakyčiau, duoda vaisių. Perimtas kamuolys ir labai pramesti metimai iš pokrepšio. O čia Gabrielius Maldūnas kelia iš savo vietą. Aškiu pelnė savo penktąjį tašką, iki pabaigos gali kamuolį laikyti Paulius Valinskas. Paskutinėmis kelioniuose būtų. Šiandien panevėžiečiai, čia kokių įspūdingų stiliumių perima kamuolį Paulius Poška. Valinskas atiduoda kamuolį, Vaičiūnas deda kamuolį iš viršaus. Valinskos užtvaros šios pastatyti pastarajam nepavyko. Pralaidzakis visiškai laisvas meta ir pataiko iš trijų tas pristatosi kibyginių ir važiuoju. Čia labai drąsiai į kamuolį ėjo Polis Danisevičius. Jo nesugavo, atsivėrė skylė gynyboje. Iškiai laiko kamuolį iki atakos laiko pabaigos, bet čia jį perima Paulo Marinelį ir lengvai pelno du taškus. 17 girdėjo, čia Poška gali pelnyti 100 tašką, Višnaitė ant torto ir Paulius Poška uždaro šias rungtynės taiklių metimų, tritaškių metimų, 180 baigėsi šios rungtynės.